Kiti sako, aš atrodo kaip Landsbergis. Landsbergių Žemkalnių šeimoje tai visi Gabrieliai arba Vytautai, kitų nėra. Buvo tie laikai, kada Lietuva buvo didžiausias kraštas Europoje. Mes norėjom, kad Lietuva būtų laisva, bet niekad netikėjom, kad bus. Mūsų laukia dar vienas susitikimas su profesoriaus Vytauto Landsbergio sūnėno šeima. O, prašau, einam. Snieguolė ir Gabrys Žemkalniai pakviečia mus į savo namus, arba, kaip jie patys sako, į Pašiūrę. Pašiūrė, jo. Mūsų tas žodis, Gabrys sako, nėra tokio žodžio Lietuvoje. Yra. Ir sveikinu jūs, prašau, ateikite į mūsų namus. Čia yra mūsų Žemkalnių, Karazių ir Dagių šeimos. Tai čia mūsų visa šeima. Tai čia mūsų sūnus ir Marti ir mūsų anūkai. Čia mūsų dukra, kuri mirė prieš 17 metų, bet jinai buvo labai dirbo lietuvių bendruomenė ir buvo tautinių šokių mokytoja ir buvo direktorė klubų Nerija. Tai čia buvo mūsų paskutinė kalėdinė toks atvirukas prieš jos mirties. Gabrio tėvai Dana ir Gabrys, mes visuomet jį vadinom Australijoje Gabrys, Gabrielius Lietuvoje. O čia mano mama ir man buvo 21 metai, kada mama mirė. Ir čia mano tėvelio mama Elena ir Elena. Ir aš Elena. Tai Gabrys, Gabriukas, Gabrielius. Jo, ir Landsbergių Žemkalnių šeimoje tai visi Gabrieliai arba Vytautai, kitų nėra. Gabrio Žemkalnio senelis, žymiausias Lietuvos architektas modernistas Vytautas Landsbergis Žemkalnis, atvykęs į Australiją pas savo sūnų Gabrielių, dirbo architektu miesto darbų ir statybos departamente. Ir čia yra Vytauto Landsbergio Žemkalnio paišytas jo sūnus, mano Gabrio tėvas Gabrielius Žemkalnis. Paskutinę nuotrauką aš spėju prieš senelio išvykimo iš Australijos į Lietuvą. Ir čia yra architektas Vytautas Landsbergis Žemkalnis, jo sūnus, jo žmona Danielė, Gabrieliaus sesuo Aliutė Karazienė ir jos vyras Gediminas. 1944 Kaunas. Gabrio tėvas Gabrielius Žemkalnis, Aušros gimnazijos mokinys, spausdino antinacinius atsišaukimus ir leido pogrindinį antinacinį laikraštį. Kartu su savo draugais, būsimuoju Lietuvos prezidentu Valdu Adamkumi ir prezidento Kazio Griniaus sūnumi Liūtu. Ir jis suėmė ir jis buvo pasiųstas į Vokietiją. Ir dėl to jo tėvas išvažiavo iš Lietuvos suras savo sūnų. Tada karas baigėsi, kaip visi žino, ir jie pasiliko Vokietijoje. Ir čia yra, originalus yra dabar Lietuvoje, bet čia kaip atrodė tie puslapiai. Ir kas savaitės rašė. Kalėjimo dienoraštis profesoriaus Landsbergio iniciatyva buvo išleistas knyga Lietuviai gestapo kalėjimuose. O dabar apie Snieguolę. Ji gimė lietuvių šeimoje Australijoje. Mes gyvenom dviejose pasauliuose. Mes gyvenom Australų pasaulyje, o šeštadienis, sekmadienis buvo lietuvių pasaulyje. Tai kada man buvo 8 metai, tėvelis ir aš nueidavom iki stoties, jis mane pasodindavo į traukinį, aš su traukiniu 5 stotis nuvažiuodavau traukiniu, paskui su tramvajum dar nuvažiavau ir paskui išlipau iš tramvajaus ir lipdavau į kalną nueit į pono Krauzo savaitgalio mokyklą. Ir man buvo siaubas. Ir tik tėvelio, čia mūsų cockatoos. Papūgas. Jo, australiškos papūgos atėjo pavalgyti.
Snieguolė Žemkalnienė aktyvi dainos sambūrio, šokių grupės Gintaras dalyvė, knygų autorė, aktyvi Australijos lietuvių dienų dalyvė. Įdomu, ar Melburno jaunimas konkuruodavo su Sidnėjaus lietuviais? Sidnėjus jautėsi, kad jie yra aukštuomenė. Jo? Ir gal dėl... Jo? Jo. Ir jie visuomet jautė, kad jų tautiniai šokiai grupė geresnė. Buvo toks, jo, kad jų chorai geresnė. Kad jie intelektualai. O Melburnas yra Adelaidė biski kitokį, jo. Snieguolė Žemkalnienė anglų ir istorijos mokytoja, porą kartų lankėsi ir Lietuvoje ir, kaip pati sakė, nenorėjo išsiskirti iš vietinių. Ir taip mėginom pritapti, kad kaip mes rengiamės, kad nebūtų, kad neatrodytume. Mes norėjom būti dalis Lietuvos, mes nenorėjom, kad mes atvažiavom didvyriai iš kitur. Jo? Bet paskui vienas žmogus mus sustabdė ir sako, iš kur jūs esat? Aš sakau, iš Australijos. Aš sakau, kodėl? Kadangi jūs einat, lyg tai jums priklauso pasaulis. Kada pažiūri į žemėlapį, senovės žemėlapį, buvo tie laikai, kada Lietuva buvo didžiausias kraštas Europoje. Kada Lietuva egzistavo, Rusija kaip Rusija neegzistavo, tos Rusijos nebuvo, staiga nori, kad vėl tie kraštai, kurie taip ramiai gyvena. Ir norėtų ramiai su Rusija gyventi, bet neleidžia. Ir yra tokia baimė. Gabrio Žemkalnio prosenelis Lietuvos patriarchas Jonas Jablonskis. Ar pastebite panašumų? Jos turiu nuotrauką, kai su kepurė, tai panašiai atrodo. Kiti sako, aš atrodo kaip Landsbergis, bet tai maišytas. Gabrielius Žemkalnis, mano tėvas buvo Gabrielius Žemkalnis ir mano senelis buvo Vytautas Landsbergis Žemkalnis. Kokia istorija yra su Dievogala? Dievogala. Tai mano senelis Vytautas Landsbergis Žemkalnis turėjo vasarnamį Kačerginėj. Irgi turėjo netoli Kačerginės ūkį. Ir ten mano tėvas labai daug laiko praleisdavo, žuvaudavo. Smagiai praleisdavo laiką. Ir jam buvo Dievogala. Ir taip ir vadinasi šeimo Dievogala. Mums labai didelis džiaugsmas, kai pirma papūga atsirado. Tai mes pradėjome maitinti. Ir tada antras atsirado, trečias. Kai 40 atskrido, viską drasko. Dabar matai, mes čia turime metalinis kėdės, kai turėjom plastikinius, tai suvalgydavo. Gabrio tėvas Gabrielius Žemkalnis buvo vienas Australijos lietuvių fondo steigėjų. Pasaulio lietuvių bendruomenės valdybos pirmininkas, žurnalistas, lietuviško radijo Melburne pradininkas. Pirmą kartą į Lietuvą atvažiuoja 1973-aisiais. Jis su Birutė Landsbergytė vienoj rankoje, Vytas Landsbergis iš kitos pusės vaikšto su didžiausiu džiaugsmu. Alų geria, baronkus valgo, grįžo, jis norėjo ką nors daryti. Tais pačiais 1973-aisiais Australija paskelbė pripažįstanti sovietų okupaciją. Gabrio tėvas Gabrielius Žemkalnis kartu su Viva Alekna suorganizavo Australijos lietuvių eiseną Melburno centre. Tėtė perskaitė proklamaciją, kad mes kaip lietuviai čia Australijoje atsisakom Australijos pripažinimą. Ir tada tėtė ir Viva Alekna sudegino rusų vėliavą. Buvo eisena, mes žygiavom, bet kaip lietuviai ir mes buvom pikti. Mes norėjom, kad Lietuva būtų laisva, bet niekad netikėjom, kad bus. Mes visuomet išlaikėm visus tradicijas. Kūčios buvo visuomet labai svarbus. Tai tėtė pradėjo kitais metais Vilniuje. Tai visą laiką išlaikė tiesiog, ar mintį, ar norą, kad kitais metais
gal sugrįšim į tėvynę. Gabrio tėvas Gabrielius Žemkalnis pasirinko senelio slapyvardį Žemkalnis. Tai originalios vokiškos kilmės Landsbergio pavardės vertimas į lietuvių kalbą. Senelis ją naudojo kaip literatūrinį slapyvardį. Ir kaip gyvenant Australijoje šiandien atrodo politinė įtampa, karas ir dezinformacija bei garsios pavardės našta. Aš tikrai tikiu, kad kas nors atsitiks Putinui. Putinas nori atkurti Rusijos imperiją. Jis pasitelkia šią idėją, kad įtikintų savo žmonės, siekdamas tik savo naudos. Ir manau, yra pagiežos Lietuvai, nes ir jie atsakinga už Sovietų sąjungos griūtį. Turėtų būti didelė pagieža. Ir manau, prie to prisidėjo ir mano dėdė Vytautas Landsbergis. My uncle, Vytautas Landsbergis, and the adverse press that he gets, I think a lot of that is... O visa neigiama nuomonė apie jį spaudoje, tai sovietų dezinformacija ir tam pajungti tinklaraštininkai. Negaliu patikėti, kad žmogus, tiek daug prisidėjęs prie Lietuvos nepriklausomybės, gauna tiek daug kritikos. Piktinatės, kad laisvame pasaulyje gyvenate. Jie nepripažįsta jo statusą ir to darbo, kurį jis atliko. Ir bet kurio šios šeimos nario, kai tik paminima ši pavardė. Skaitau laikraščius, stebiu socialinius tinklus. Tik paminėk Landsbergio pavardę ir pradedama drabstytis purvais. Tai ne tik Landsbergis. Tai vyksta visame pasaulyje. Bet matant visą tai mane tai skaudina. Tai yra neteisinga. Neįsivaizduoju, kaip jis susitvarko su šiuo spaudimu, bet panašu, kad geba tai padaryti. Gabrio tėvai Danutė ir Gabrielius Žemkalniai prieš 7 metus buvo perlaidoti Kaune, Petrašiūnų kapinėse. Gabrys Žemkalnis Lietuvai atgavus nepriklausomybę lankėsi Lietuvoje. Aš galėjau paliesti pastatus senus, kur jau čia stovėjo daug metų daugiau negu kad Australija jau egzistuoja. Kai aš pirmąsyk Kapuose su tėvu buvom ir mes turėjom krūmelius pasodinti kapinėse ir aš įdėjau rankas į tą žemę, kur mano giminės, kur mano bobutė, kur mano seneliai, kur aš niekad neturėjau šansą sutikti, pakabinti, pamylėti. Man ašaros bėgo, aš be susilojimo verkiau. Ir aš tada jaučiau, kad aš turėjau a connection su jūsų kraštą. Ir mano linkėjimai yra, kad jūs turėtų tą jausmą, kad jūs priklausot, kad jūsų žemė yra, kad yra jūsų, kad ta žemė ir jūs myli. Aš jaučiau, kai aš įdėjau rankas į tą žemę, kad buvo dalis manęs.